Gerbėjus Kristi, gerbėmieji, sulaukėm penkto gavėnios sekmadienio, tai reiškia, kad visai netoli Velykų iškilmė, šventės Velykų. Na ir ką galim pasakyti, žvelgdami, skaitydami ateinančio sekmadienio skaitinius, girdėsim ilgą istoriją, šią Evangelijos pagal Joną, kaip Jėzus ateina pas Lozorių, iš tikrųjų, kaip ateina pas Lozorių. Iš tikrųjų, ateina pas Mariją ir jos seserį Mortą, nes Lozorius mirė. Na, ilga istorija, kaip iš tikrųjų pranešama pirmiausia, kad štai Lozorius mirė, paskui Jėzus dar net neskuba, galų galia eina judėja, eina ten, kur žydai ką tik kėsinosi užmušti akmenimis, Jėzus vis tiek eina ir ką jis įdomiai sako. Sako, aš esu prisikėlimas ir gyvenimas, kas tiki mane, nors ir numirtų, bus gyvas. Ir kiekvienas, kuris gyvena ir tiki mane, neragaus mirties per amžius. Tai tokia, iš tikrųjų, Jėzus kalba, paskelbė vilties evangeliją, bet tokios labai specifinės vilties, skelbė gerąją žinę, kad štai, kas tiki Jėzų, tas turi gyvenimo pilnatvę. Taip galim pasakyti iš karto. Na, ir po to visa istorija, kad štai, kaip Jėzus tikrai tikras Dievas ir tikras žmogus susigraudina. Įsivaizduot, jisai skelbė gyvenimą ir jisai susigraudina ir net pravirko. Ir ką tai reiškia? Žydai žiūri, jis sako, štai kaip jis jį mylėja. Taip kad mums sudėtinga suprasti iš tikrųjų Dievo mintį, Dievo įsikūnymą, slėpinį. Na ir prikelia viešpats Jėzus Lozorių. Prikelia tam, kad, jau, kad sustiprintų ne tik šalia esančiųjų tikėjimą, viltį, pasitikėjimą, pergalės džiaugsmą suteiktų, bet taip pat ir mums, kurie tą istoriją girdime, tą istoriją skaitame. Na ir pasakyta, daugelį žydų, kurie buvo atėję pas Mariją ir matė, kai Jėzus padarė, įtikėjo jį. Na ir pirmasis skaitinys iš pranašo Ezechielio knygos, kaip tik mums irgi. Ezechielis, tai dar prieš Jėzų, gerokai daug laiko. Bet tokia viltis kelbė, sako, aš atversiu jūsų kapus ir iškelsiu jūs mano tautą iš kapų. Bet dabar tas iškelimas iš kapų, ką tai reiškia? Tai nėra tik tai fizinis prikelimas ar prisikelimas ar suteikimas gyvenimo po mirties tiems, kurie numirė, bet tai yra kur kas gilesnis dalykas. Tai apaštalas Paulius laiške romiečiams kalba, kad iš tikrųjų reikia gyventi dvasia, kitaip tariant, priimti gyvenimą, kurį Dievas duoda, pamatant būtent Dievo mintį, išgirstant Dievo planą. Apaštalas Paulius štai ką sako, kas gyvena kūniškai, negali patikti Dievui. Jūs nesate kūniški, bet dvasiški, jei tik Dievo dvasia gyvena jumise. Taigi, Dievo dvasia, kad gyventų mumise, ko reikia? Reikia tikėjimo, reikia tų dieviškų dorybių, reikia vilties, reikia Dievo ir artimo meilės. Na ir reikia tiesiog pasitikėjimo Dievu, kad Dieve, tai štai tu žinai, ką tu darai, žinai, kur mane vedi, žinai, ką tu man nori suteikti. O gyvenimas pateikia įvairiausių iššūkių ir tie iššūkiai visą laiką mus smūgiuoja ir verčia mus žvelgti gyvenimą, apsidairius tiesiog, kas tai tik tai tam tokiam žemiškam lygmenį, horizontaliam tokiam būtiniam lygmenį arba kūniškam lygmenį. Ir taip yra todėl, kad mes esam sužeisti nuodėmės ir mus veikia ir lygos, ir skausmai, ir rūpesčiai, ateities problemos, įvaizdžios dienos problemos. Taigi, taip kodėl esam visą laiką kovos laukia, kovos tarp tikėjimo ir netikėjimo, pasitikėjimo ir vilties praradimo. Visą laiką esame tame laukia. Ir kas mus gali sustiprinti? Būtent žvelgimas į Jėzų, žvelgimas į Evangeliją, žvelgimas į tai, ką Jėzus veikė, ką padarė. Tai vienas momentas labai svarbus, todėl ir švento rašto skaitimas, pastovus skaitimas, liturginių švenčių šventimas, tai ar tie dabar Velykos, ar net prieš Velykas dar kas bus. Verbų sekmadienis, Velykos, visas tas Kristaus įvykio išgyvenimas, iš tikrųjų tai yra mums savotiškai tokie ginklai duodami, kad mes pakeltume žvilgsnį į Dievą. Kaip ir šventų mišių, kad metu girdime aukštinį širdis, tai pakelt širdis į Dievą, kad neprisliektų žemišką realybę arba žemiški rūpesčiai arba žemiškos problemos.
kad neprišlėktų tie kūniški dalykai, nes dėl nuodėmingo mūsų buvimo, iš tikrųjų, mums nėra lengva pakilti iš kasdienybės, tu galėtume sakyti, dulkių ir pelenų ar rūpesčių. Tai tikrai nėra lengva. Ir todėl, vienas momentas, kad štai šventų rašto skaitimas mums suteikia savotiškai sparnus arba viltį, tai vienas dalykas, bet dar ne viskas. Kitas dalykas – malda. Malda, kuri iš tikrųjų mus sujungia su Dievu, tai yra buvojimas šventojoje dvasioje. Kažtai aš tiesiog galiu būti su Dievu, kalbėti su Dievu, tik Dievas tikrai mane girdi ir malda neturi būti formali, bet tai turi būti asmenis pokalbis su Dievu. Jis gali būti tylus, gali būti ilgas, gali būti trumpas, visokių formų nėra tiesiog tokios apibrieštos formos, bet vienas dalykas yra tikras. Formali malda neveikia. Tai yra, kad aš atbambėjau kažkokias maldelės poteris ir viskas čia atlikta, tai ne taip yra. Būtent geriau, galbūt trumpesnė ta malda, bet ten turi būti supratimas, kad Dieve, aš realiai su tavimi bendrauju, tu realiai mane girdi ir aš tau rūpiu. Tai būtent čia, ką Jėzus nori parodyti, to ir istorija parodo, kas tai į tokią beviltišką situaciją, kaip Lozoriaus mirtis, ateina Jėzus. Bet ateina neskubėdamas jisai. Jis nebėgo taip pat iš karto, iš tikrųjų paskaitysim istoriją. Ne? Jis vos vis dėl to išgirdęs, kad jisai sergis dar 2 dienas užtruko ten, kur buvojo. O ten nebuvo toli visai. Ir tik tada pasakė mokiniams, eikime vėl į Judėją. Nu, tai palaukė jis. Kodėl palaukė? Ne? Štai, kad vėlgi kovos laukas, tam kovos lauke mes išbandome esam, mūsų ištvermė, kantrybė, pasitikėjimas Dievu, tokiu būdu apvalome esam nuo egoizmo, nuo puikybės, nuo savo norų tenkinimo. Nelengvas tas kelias, nes vis tiek Jėzus žino, kur eina. Jėzus nueina, ateina prikelti Lozoriaus, bet Jėzus žino, kad jam taip pat reikės peržengti per mirties slengstį, kaip žmogui peržengti mirties slengstį. Ir štai mes jau iš anksto žinom, kad štai ką sakė Jėzus savo tėvui. Šitą urėją, jeigu nori, tiesiog te būna patraukta, bet tiesiog tavo valia. Tai va, taip kad tas buvimas dvasioje nėra paprastas dalykas, taigi vėl prisimenam, kad reikia skaityti šventą raštą, žvelgti į Jėzų, ką Jėzus darė. Į kiekvieną detalę turi savo prasmę. Absoliučiai nėra beskirčio dalyko šventajame rašte, kurį mes galėtume ignoruoti. Ir tai visa skirta mums sustiprinti, mumise pažadinti gerąją viltį. Da, tiesiog amžinybės viltį, pasitikėjimo Dievų viltį. Na ir malda tada, malda, kad štai meldžiuosi, žinau, Dieve, tu girdi, atnešu tau visus savo reikalus, bet dar labiau noriu, kad mano gyvenime pasireikštų tavo garbė. Ir tu žinai, kaip tą padaryti, nes šventosios dvasios tikslas ir yra. Mūsų sudievinti taip, kad mumise apsireikštų Dievo garbė. Labai įdomiai skamba, sudėtinga atrodytų skamba, ar netiesiog kažką pasakyti labai liaudiškai, nenoriu aš visai, kad čia ta garbė reikštųsi, noriu patogiai gyventi. Bet Dievas to neleidžia, nes Dievo planas yra, kad kiekviename iš mūsų pasireikštų Dievo šlovė, Dievo garbė. Ir kartais pasireiškia per labai tokius sudėtingus dalykus, kaip ir Lozoriaus gyvenime. Ar Lozorius norėjo anksčiau laiko numirti ir paskui būti prikeltas? Galim taip šiaip liaudiškai klausti, nepaprastai taip. Jeigu būtų jo klausęs, kas nors tikriausiai būtų sakęs, ne, aš noriu ramiai gyventi. Bet Viešpats štai kaip koks jo kelias numiršta Lozorius, paskui prikeliamas ir per jį daugelis atranda santykį su Dievu. Kokį santykį, kad Jėzus yra Viešpats. Taip ir mes neretai per sausus spaudimus esam apvalomi nuo būtinių dalykų, atrandam Dievą. Nelengva būna, kartais labai nelengva būna. Na, bet Dievo dvasia mus pakelia į visiškai naujas aukštumas. Ir taip vyksta kiekvieną dieną. Taip kad, ką sako, kūnas marus dėl nuodėmės, dvasia gyva dėl teisumo. Taigi duok Dieve, kad mumise gyventų tavo šventoji dvasia, kad įgustume maitintis Dievo žodžiu, buvoti maldoj ir gyventi Dievo žmonių gyvenimą. Ir tada turėsime Jėzaus tavyje gyvenimo pilnatvę.